Čia atvyk iš toliau mūsų įsibėgėti reikia. Nedaug. Penkis kartus skaičiuokit patys. I buvo ar ne? Nebuvo. Nebuvo. O, vienas. Šaunuolis titai. Paskutinė serija. Vienas. Yra Faustai. Šaunuolis. Dėlite, ne? Beveik. Tik beveik nesiskaitau. Ne, per žemas jau mačiau. Kelk. Davai, Nojau, kelk. O blemba nedaug. Gerai, Nojau. Kelkit. Per žemas. Susikaukit, nesipalaiduokit. O geras čiučiut. Tai ką tu čia blemba? Jau susikaupė, kad jisai blemba nepakilo kamuolys. Šonu, Faustai, šonu. O, Jėzus. Nedaug. Gerai, skaičiuokit penkis kartus. Tu pataikiai vieną, Faustai. Tau pritulpimų nereikia daryti. Nu. Stipresnį. Lietė, bet šoninė. Nesiskaitų. Nu, jau šoninė lėtė štanga. Ne. Nepakelėt kamulio. O čia panašiausiai eina pas jūs. Viskas baigit visi? Dar du davai. Jo. Nepataikyti vieno. Nu va, davai, viskas. Daryk. Galėsit spaudimų daryti. Yra! Šaunuolis titai. Yra. Tomas neškart. Arba? Tas Faustas pataikė. Čia jau per daug. Aimutis persdengė. Gerai, šaunas. Kablius eik padėti tada į tą krepšį. Jo. Visi per daug jo truputį. Kas liko jau viskas? Davai paskutinis. Nu davai, Muti. Yra! Šaunu.